Tai buvo toksai projektas seniai, seniai, kokiais 2010 metais turbūt. Bliau, čia beveik prieš 10 metų. Jo, tai dariau projektą. Tada aš buvau neseniai pradėjęs domėtis visokią elektroniką ten ir kaip dalykus solituoti ir ten net kontrolerį kažkokį suprogramuoti. Ten, nu, jo, jau buvo dalykai, va. Ir fotkinimo skilsai mano geri buvo tais laikais. Tai va, tai konstruvau aš štai tokį daiktą. Šitą fotkę, jeigu ne visai, kaip sakyt, ne visiems dar pasidarė aišku, kas čia yra, tai taip ir turi būti. Jo, bet daiktas yra va šitoks. Matot, jisai pagamintas nebrangiai iš dalykų, kurie buvo po ranka tuo metu. Arba buvo galima pigiai įsigyti. Tai va, tai viskas prasidėjo nuo va, elektros dėžės, kuriai buvo akcija senukose. Tada va, čia nais yra toksai žingsninis variklis, kuris buvo išimtas iš seno 5 colių flopiko. Jeigu kas nors atsimena flopikus, tai čia ne tie, čia tie, kur prieš tai buvo. Jo. Nu jo. Jo, tai va, tai tuose draivuose tų senuose buvo vat, toks jėva steperiai. Tai va, tai kadangi mes į skupkę pridavėm mokyklos kompiuterius iš to laikmečio, tai, nu, mes žinoma, išsiemėm visus reikalingus dalykus, ten atliko mums steperių, ten visko. Tai labai pravertė steperis, nes tais laikais dar nebuvau atradęs idėjaus ir kad ten galima nusipirkt dalykų. Tai va, tai ant steperio ten buvo jau užmontuotas toksai dalykas, tai aš ten jį savo reikmėm prisigrėžiau ir prisisrėgiau skilių visokių, pritvirtinau jį čia prie dangtelio tos dėžės, tada prie jo prisukau vat aliumo gabalą, kad platformą prie jo pritvirtint būtų galima, nes nu bulgarkės diskelis tai skylę turi per vidurį kažkaip tai. Va, nu ir tada su karštais klėjais ten kaip normaliai viskas, o ne, ten bulgarkės diskelį matosi 2012. Nu, ilgas projektas labai. Labai ilgas projektas. Taip, ir antra versija baigta, bet šiandien tik apie pirmą versiją pasakosiu. Va, ir dabar va, čia jau device'as yra testuojamas, jau yra bulgarkės diskelis ten. Viską, čia ant stalo matosi PCB printas ant popieriaus testinis. Va, čia jau testuoju steperį, kokiu ten greičiu galima jį pasukti, nes steperis yra labai silpnas. Šitas iš senų laikų ir labai ten torko neturi, reikia jį labai atsargiai, kad įsibėgėtų, dar jeigu uždedi masės, tai inercija atsiranda ten, nu, žodžiu, aš tenais taip konservatyviai programavau. Va, čia matosi driveris, tai čia yra dar, be to, kad čia yra steperio driveris, tai papildomai čia dar yra toks USB hubas perėjimas įdėtas, kad device'as turėtų vieną USB jungti į kompą, o tada ten jau viduj atsiranda pasijungia ir per RS232 kabelį, kuris va čia iš tikrųjų kabelis komporto kabelis. Ir tiesiog iš to pačio device'o eina ir į tą patį device'ą nueina. Va. Tai tais laikais jo, buvau dar neatradęs, įbėjaus, kad būna ten ir kitokių dalykų. Tai va. Nu ir dar dėl, kaip sakyt, neatskleidžiant prietaiso paskirties per anksti, maniau, kad bus reikalinga ir įdėjau dar va šešias relės valdyti prietaisams papildomiems. Va, nu ir čia yra tos plokštės, va, šitos plokštės su visom realiam ir jungtim, čia yra kita pusė. Va, įrodymas ant plokštės yra išėsdinta dešimti. O, jo, tai va, čia yra atmega aštunta,
čia yra šitas Max 232 berods, konverteris į normalų komportą, į 12 voltų, plus minus. Čia yra nežinau iš tikrųjų, kas čia yra. Nu, bet šitoj pusėje yra steperio tranzai, kurie valdo steperį ir kadangi driverio jokių steperio irgi nebuvo, tai tiesiog GPIO, tranziukai, diodas, kad indukcija nieko nesugadintų. Nu ir ten tiesiog iš kontrolerio ir jungi tą fazę, aną fazę, tą fazę, aną fazę. Ir ten viskas taip veikia. Va. Tai čia buvo, kai turbūt, kai tik sulitavau pirmą kartą, tai dar be jokių pataisimų matosi. Dar tik sulitavau ir nebandžiau įjungti. O paskui, kai jau čia buvo pabandyta įjungti, tai va čia visokie pataisimai atsirado, nes pasirodė, kad jeigu variklių maitinimą ir kontrolerio maitinimą darai tą patį, tai kai variklis veikia, tai kontroleris nesidžiaugia. Kas galėjo pagalvoti? Tai va. Nu, bet va, tokie va, visokie pataisimai buvo padaryti. Čia va, gal iš arčiau viskas matosi. Nu, čia tie varželės, tranzistoriai ir diodai. Ir čia nais tokie bridžai tarp takelių, nes plokštė yra vieno sluoksnio. Ir jokių aš ten skilučių daryti nenorėjau, vietos daug nebuvo, tai tiesiog sudėjau čia naisot 0 omų rezistorius per viršų takelį. Jo, vienas pro apačią praeina, o į kas antrą sujungti yra. Va, čia tas kabelis, kur eina iš daikto į daiktą, kad į uzbą padaryt. Ir tenais va kampe matosi viršui, matosi programavimo headeriai, ten miso, mosi, clock, reset ir kiti dalykai, kurie reikalingi atmegai suprograminti. Va, o čianais yra išėjimai į iš tų relių valdomi išėjimai 220 į rozetės išoriai. Va, o čia yra savadarbės rozetės išorėje. Dabar tikrai negaliu pasakyti, dėl kokių priežasčių aš negalėjau ten įdėti normalios rozetės. Gali būti arba neradau tokios, arba buvo baisiai brangu. Bet šiandien yra rozetės vidinė pusė, čia yra skylės ir ten yra įlieta varinis laidas. O čia šitas geltonas dalykas, tai yra karšti klijai. Va, tai aš 3D printinau rankomis prieš 10 metų, viskas buvo gerai. Va, o čia 20 laidai ateina, jie ten susisuka ir ten yra tok išlinkęs šiek tiek tas laidas ir ten kai grūdi, tai jis gerai ten prisispaudžia ir biški ten lankstosi ir karšti klijai biški leidžia judėti, jeigu nebūna labai šalta. Va, ir čia yra vidinė pusė, nu, čia karštų klijų aš negailėdavau tais laikais. Čia vat prieky yra USB hubas, tai kai iš kompo ateina laidas, tai jis eina į USB hubą ir tada vienas laidas sugrįžta ten į tą plokštę, kuri ten buvo. Ir dar 3 USB portų yra prieky. Vat. Ten galima pasijungti dalykus, neatskleidžiant dar šito prietaiso esminės paskirties, bet ten ir jį naudojant yra noras pasijungti priekyje dalyką į USB portą. Va. Nu ir čia tiesiog maitinimo blokas kažkoks iš kažkur, nežinau iš kur, bet jis daro greičiausiai 5 voltus ir maitina ten ir steperį, ir elektroniką, ir USB. Nu ir čia priekinė panelė, tai priekinė panelė yra va, 2 jungikliai ir 2 lemputės. Nu, userio interfejsas, nes galvojau, vis tiek ten useris kažką norės įjungti, paspausti ten, tai kad būtų. Dar tuo metu, kai dariau, konkrečios paskirties tam nebuvo. Va, ir čia yra device'o galinė panelė, jau iš išorės šitas normalus
kaip tuo metu būdavo įprasta USB-B portas, pasijungi prie kompiuterio, duodi elektros, įjungimo mygtukas, ten visi bairiai. Čia vat priekis, gali pasijungti USB device'us pagal paskirtį šito daikto naudojimo. Yra va, user input'as, yra user output'as. Labai patogus interfeisas ten. Ir čia vat išorė tų rozečių, kur ten kita pusė lieta iš hot glue. Tai čia tiesiog susijungi daiktus susijungi čia. Va, visas device'as, čia dar, kadangi ant tos platformos sunkesni daiktai buvo dedami, tai čia vat dar nuo vitaminų buteliuką įdėjau kaip atramą steperiui, kad neįlūštų į vidų. Nes dangtelis elektros dėžės nebuvo labai tvirtas. Ir štai yra device'as. Va, toks jau surinktas, čia pirma versija yra. Tai va, tai device'o esmė buvo tokia, kad jisai yra skirtas fotkint, čia ant platformos dedi daiktą, čia į visas razetės susijungi visokius savo lempas ir tada su realiam gali ten nusistatyti, su kuriom šviest labiau, ten labiau prieki šviest, labiau gale šviest, kad daiktas ten gerai būtų apšviestas, kažkokius gal presetus pasidaryti kokiam daiktam ten, kurių lempų nori. Va, į priekį čia USB portą jungi šitą fotoaparatą, tai kad galėtum fotkint, o steperis yra tam, kad galėtum daiktą pasukti. Tai principe gali automatizuoti procesą, kur tu pasuki daiktą kažkiek tai, kiek tau reikia, tada sakai fotikui, kad nufotkintų, tada pasuki dar, tada sakai, kad nufotkintų, tada pasuki dar, dar nufotkina, pasidownloadini visas fotkės, nu ir ten pasidarai GIF. Va, Tai toks tokia buvo mintis, mes ten pasibandėm šitą prietaisą, jisai su pats savaime veikia, kai, kol nieko jo neuždedi. Steperis iš tikrųjų buvo labai silpnas, tai reikėjo labai akceleraciją mažą daryti ir labai ten lietai viskas vyko ir kai sustabdai dar iš inercijos, jis ten sviruoja pirmin atgal, kol sustoja. Nes, nu, iš esmės, steperis, tiesiai ant steperio ašies yra didelė plokštuma. Tai visa inercija tiesiai be jokios redukcijos. Va, tai galvojau, buvo tokia problema, tai galvojau, reikia, nu, kaip sakyt, nieko nenoriu perdaryti, reikia ant šito padaryti, kad, nu, lėčiau suktųsi ir daugiau torko turėtų. Tai va, tai aš sudizaininau tokią perdavimo sistemą, va čia viršui matosi, jinai visa pateikta. Čia galima biškai prisizūminti. Va, tai čia yra perdavimo sistema, čia yra steperio viršus, ant jo užsideda toks skremulys, kuris yra pritvirtintas prie šito, bet nėra pritvirtintas prie šies. Tada užsideda guolis ir dar vienas guolis ir susiveržia varžtu. Ir šitas skriemulys yra nesusijęs su šitu skriemuliu, jie atskirai sukasi. Aš dabar va čia neatsinešiau, bet paskui galėsiu atnešti į elektroniką, padėti ant tą daiktą, galima bus patyrinėti iš arčiau. Va, o čia yra vientisas skriemulys su didesniu diametru ir mažesniu diametru. Tai principe mano mintis buvo, kad čia va, mažas ir didelis, tai čia redukcija nutinka ir tada šitas sukasi iš mažo į didelį, čia nutinka dar redukcijos. Ir viskas vyksta tiesiog ant dviejų ašių. Tai va, čia buvo visokie ten tie skrimuliai padaryti, kur ten reikia užleidimo kokio, kad guolis nesitrintų, ten įsidėtų guolis, ten viską. Čia daugiau įleis, ten mažiau įleis. Nu, čia, žodžiu, buvo šitų dalykai. Va, tada aš iš tikrųjų, tada jokio prieimo prie tekinimo staklių jokių neturėjau. Nieko nepažinojau. Teko, kaip sakyt, ieškojau, gal kas nors prileistų mane ir leistų man padaryti šitą dalyką ant jų staklių, bet kažkodėl nieks man neleido prie jokių staklių net liestis, tai teko šitą užsakinėti reikalą. Va, ir tada skremuliai atsirado pas mane galiausiai. Tai va, čia jau taip atrodo, kai renkamas dalykas. Užsidėjau su tvirtinimu čia tokį aliuminį.
į aliuminį varžtą įsukau, čia užsidėjau su goliukais skriemuliui, prisukau ten, viskas sukosi, va čia ant steperio uždėtas šitas, va dirželis, storas dėl to, kad tokį radau. Aš, aišku, tada nieko negalvojau, ten dirželis storas, dirželis plonas, tai dirželis buvo toks, kokį radau. Ir viskas nuo to judėjo. Arba ne. Va. Ir tada užsidėjo antras aukštas, čia redukcija į ten, ir ant šitų trijų dalykų jau užsidėt turėjo plokštumą. Va, ir kadangi, kad ta plokštuma nekrypuotų į šonus ir būtų geriau viskas, stabiliau laikytųsi, tai padariau vat šią tokį daugia kampį ir sudėjau guoliukus ir mintis buvo čia variklis vidury suka plokštumą ir čia nais išorė to disko tiesiog rieda tais guoliukais sauramiai ir viskas ten labai gerai. Viskas sukasi, lengva varikliui suknės redukcija, nieks nekliba ten. Va. Tai ne. O va, o šitie rezultatas tai vat toks, vat pavyzdžiui. Buvo vienas iš fotkinimų, kitų fotkinimų neradau, nes baisiai senai jau ir nieks neprisimena, kaip ten buvo. Bet principe, vat, užsidedi fotkinį ir padarai gifą ir ten sukasi dalykai. Va, bet dėja šitą visą reikalą teko nuimti. Nes pasirodė, kad šitas reikalas tiek daug energijos sunaudoja, kad iš tikrųjų su visu šitu reikalu jam suktis yra dar sunkiau, negu buvo be nieko. Ta prasme, labai panašiai, bet su visu šitu reikalu yra dar sunkiau. Tai va, tai teko visą šitą reikalą nuimti ir naudot, kaip buvo vat, jis originaliai. Tai va, ir vat taip jisai buvo naudojamas. Fotkinom dalykus, kurie ten sukosi kurį laiką. Nu ir paskui buvo antra versija, apie kurią šiandien nepasakosiu. Gal papasakosiu apie antrą versiją kitą kartą. To be continued. Gal kas nors kokių klausimų? Jo, būtų daug mažiau PCB ėsdinimo ir daug mažiau litavimo. Jo, ir dėja, su rozetėm tai paaiškėjo taip, kad mintis buvo graži, bet realiai tai, man atrodo, tik vieną kartą jos ir buvo panaudotos ir paskui mes jų tiesiog nenaudojom, nes buvo paprašiau tiesiog kad prailgintoje knopkę paspaust, kai nori išjungti arba įjungti ir kas galėjo pagalvoti. Čianais dėja ne visai. Dėja ne visai, nes mikrobangėje variklis yra sinchroninis pagal tinklo dažnį. Čia esmė šito dalyko pasukti konkrečiai tam tikrą kampą, kad galėtum, kai fotografuoji, sakykime, jeigu darai ten 360 nuotraukų, jeigu nori labai gražaus jau kas laipsnį, tai daiktas turi sugebėti preciziškai vieną laipsnį pasukti. Tada nufotkini, tada vieną laipsnį, tada vėl nufotkini ir tada ten labai gražiai viskas, daiktas jau sukasi ten toj fotkiai. Va, bet šita mintis buvo toptelius kažkuriuo momentu, bet atmetim. Va.